Manau, šiandien pavyko kai kuriam žaidėjam nusiteikti gal, nežinau, nes niekas jam nesigavo. Tiek gynyboj, tiek polime, kažkas tai buvo tuščias ir kova dėl kamuolio, nežinau. Šiauliam, aišku, sakiau, duosim pajau žaidimą, jeigu jie pajaus, kad gali žaisti, jie ir žais. Ir tas rezultatas bus apylygis, bus žaidime. To pasakoje taip ir įvyko ir esu labai nusivylęs, ne tiek kad gal tas rezultatas, ten mum, mes aiškiai ten stovim, kur stovim, bet kai kurių žaidėjų forma reiktų susimastyti galą sezoną, manau, į atsinešimą į varžybas, į savo profesionalumą ir taip toliau. Vardais neminėsit? Vardais, tai galiu ir paminėti, jeigu labai reikia, bet galiu ir nepaminėti. Patys žinoma, tai matosi. Šiandieną neleido dylio, jūs sportuojasi komandą, čia tas pamotikės kariniai. Aš nežinau, man... Čia yra paprastas dalykas, aš tai nežiūriu, ar dylis, ar dar kažkas, jeigu yra tose pozicijose, kažkas žaidžia geriau, tie ir žaidžia. Paprastas labai atsakymas. Vertinimas, aš nesu vertintojas komandoje, aš esu kaip ir dylis komandos darbuotojas, aš esu treneris ir iš mano pusės, ką aš galiu, aš padarau, o čia ne į mane turbūt, kreipkite šitais klausimais, kaip ten kas vyksta. Aš nenoriu to komentuoti, nes aš esu treneris komandos, o ne komentatorius. Gynybą nepavyko susitvarkyti su gynėjais Šiaulių. Taip, tai už tai, kad nėra koncentracijos, buvo pasakyta aiškiai prieš varžybas, kas ką gali, kas meta, kas daugiau veržiasi ir jeigu mes žinom, kad Čepulis tik tai meta ir reikia šalia jo stovėti per pusę metro, ne per 2 ar 3 metrus, tai toje pasakoja, kad po pirmo antro kėlinio mes gavom nuo Čepulio 3 tritaškius, o gavom nuo aukštikalnio 2 tritaškius. Tai viską pasako apie žaidėjų koncentraciją gynybui, kaip jie masto aikštelį, ką jie galvoja.